Sveiki, čia L2 Gamers Team ir mes užbaiginėjam Plants vs. Zombies epizodus. Nu ir ką, vykdome paskutinį stage'ą, 5. Level 5 and 1. Ir ką, ir imamės. Ir ką čia mes matom? Wow, they went and found way on the roof. Jie rado kelią kaip pro stogą mum. Kad įsiveržtų, jie rado kelią pro stogą kaip įsiveržtų pro mūsų namą. Tai yra pro kaminą. Ką mes matome? Tie ir daugiau nieko. Ir Bungie zombie. Jisai nieko nedaro, tik tais jisai grėsmės nekelia, tik tais grėsmė grasino į augalo gyvybę, bet kad į namą patekimą negrasina, tik jisai padeda kitiems zombiam patekti. Tai čia jau tokio jau blogo nėra dalyko. Tai va. Tai dabar mums reikia išsirinkti, ką mums reikia dėti. Ogi vazų nereikės, kiek prisimenu. Man rodos vazos irgi yra būt. Nežinau, ai, tikriausiai ten neužkart ir bus, kiek prisimenu. Tai tiesiog imame savo visokius. Mino jau nelabai čia ir kaip ir apsimoka. Geriau kokį skiduką tokį nedidelį, nu iš pat pradžių. Squash'as gerai bus. Po to dar labai kažkaip sunku išsirinkti. Ne, grybų, ne. Kaip čia tada padarius? Tada nebėra ką ir daugiau šiaiptais. Tikrai šitas pravers. Po to jo vaičiai ir painiai viskas, painiai. Džiavelino gerai yra jisai, nes per eilutę reikia, ne per areną reikės tada šalia, kad būtų. Ne, neapsimoka. Nu va, tiek ir te pasiėmiau, gerai. Ir muzikėlė nauja tokia. Tokia. Labai linksma. Zombiai. Jie ateina. Nori jų smegenų. Jo. The best of trick. Tai. Gerai, sulūtis darbuokitės. Ir dabar reikia man tiesiog, kad tik tais būtų. O, gerai. Tas cabbage paltus gerai dabar yra. Tokios kaip katapultėlės. O, random vietą įdėsiu, ne, nesvarbu. Dabar tas kampus. O, kaip tik ant tos vietos. Skvešą padėsiu. Vis tiek didelis užkart nesutramdys. Nemanau ar kiti, nes stogas yra nelygus. Jie tada trankysis. Tada reikėtų kitų visai sąlygų.
tarkim, dževelenas proksta, tai per visą eilutę. Nes jis tiesiog plaukia. Ai va. Čia tas vagi zombis. Jis tiesiog atveria daugiau galimybių jiems kitiems. Ir... kaip matome, jau yra tikrai pasunkėję. Jau ne taip jau lengva ant to stogo. Jis matot, nespėjai net visos eilutės užpildyt. Bet jau zombiai visur tie išvaikšto, tie išvaikšto. Dar tie vagys. Tam yra irgi geri ginklai. Kaip tik viskas atsirakinęs ant to stogo praktiškai. Cabbage paltas. Jo. Dabar čia nežinia, kaip viskas įvyks. Ajo, dar reikia trečią padėti. Greitai jau bus tikriausiai pirkti tas vazas. Kiek prisimenu. Irgi po 25 salutės, taip atrodo. O, jau toj vėl bus vagis kažkoks. Pavoks mano, jo, tikrai. Man įdomu, kiek jisai paims. Ai, tik. Reiškis praskydą tikimą. Gerai. Ta. Supratau. Džiavalenu. O, jo, ir va, mes matome vazą, kaip tik atsirakinam. Pagal mano tavo žodžius. Let's you plant on the roof, jo. Oh, hey neighbor, you got some new item for sale. O, čia nauji itemai. O, aišku. Reikės nusipirkti. Reikės šitą nusipirkti, kad ant stogo kaip tas... roof cleaneris, tipo... Nu ja, suprantat. Ant stogo bus tokios kaip ir žoliapjūvis. Ai, va, čia jau prasėdėjau. Hiu. Jau labiau plušėti reikės. Tai ką, imamės džiavelino. Dabar gerai. Kas dar mum praverstų? Šitas dar neblogai. Jeigu ką, žinot, pravers ūkį. Dar kas čia dar? O aišku, fošiorkat. Ne, nu gerai. Reikės biški toli judint pelytę, bet tai čia. Gerai. Ir ką dar čia man reikėtų prie to pridėti? Taip ir daugiau nieko čia ir nesinori paimti. Nu de... ai, nieko tada šiaip paimsiu šitą. Aš nenaudosiu. Gerai, kainuos 25 saulutės tas, bet tai man kol kas nereikės pirkti, kol kas. Bet laikui bėgant tikriausiai reikės uždėti, dadėti, nes tikrai suvalgys. Kaip matau, čia į zombis. Kaip iš tikrųjų ir yra. Aš griausiu, nu, suspėsiu apdėti daugiau saulučių. Ne, gerai, sutaupysiu pultui, katapultui. Ir tada dėsiu tai. Gerai. Kol kas vazos nedėsiu. Bus tada, kai aš...
Nu, kai reikės, ką nors čia toliau ir kokiu tai nors skydą toliau padėti, tai gal ir dadėsiu vazų. Ai, nepastebėjau ir užsikalbėjau. Ui, aš koks. Ai, nu gerai. Nors dabar normaliai su... O, kaip tik. Čia iki labai greit viską daryti. Gerai. Tikriausiai spėsim į ritmą. Spėsiu į ritmą patekti. Nes jau du veivai tokie. Gerai. Tos du biški spės tą pavalgyti, tai aš ką. Ne, skydai paskiau biški later. Reikia visur tuos apdėti. Gerai. Pinigas, žinot. Ai. Jo, futuristas zombis. Tas grinai. Ką jam dėsiu šitą? Nieko šito nekvailins. Jo, geriausiai, ane. Peršoktų tą vazą. Ei, ką aš padariau? Kur jisai peršoks tos nelemtus? Eik tu, geriausiai, man tikrai čia. Oi, oi, oi. Čia prieš jos, tai čia kaip prieš... Tikrai man jie. Labai taip jau pasip... Ai, nežinau, kaip čia man prieš jos reikės pakovoti. Dabar bus half-veivas prasidės. Esu su pilnu... Esu su dviejom pilnom eilutėm. Pažiūrėsim, kaip pavyks. Čia skyda, čia skvešą. Ir čia reikėtų... Tarkim tokį. Va, skvešas kaip tik gerai. Ir pataikiau. Hahaha, gerai. Pažvengsiu dabar, kai sta kibiro heada. Bucket heada. Įdomu. Nesąmonė. Taigi turėjo jisai suvalgyti. Nu ir kas kad per. Eik tu šikti. O, jėsk tą skydą. For free. Gerai. Ah, nu biški užpolė, pipolė buvo. Reikia kažkaip iš anksto pasiruošti prieš juos. Ai, kaip jie tokie problematiški su jais, kaip nesusitvarkai, taip ir nesusitvarkai. Reikia tada dar vieną nors eilutę padėti, tada reiškia. Jo, dabar pavoks mano tą zombį. Ne. Geriausia. Kam aš taip padariau? Užteks vyd, po to turėsiu atsirakinsiu geresnių visko, kad kas pravers kovykiai. O, jėsk, for free. Ne, už 25 salutis, bet jum nemokam. Gerai. Dabar galiu dėti džiavelino. Džialapeno. Ko čia? Įpra. Labai patinkamas džialapeno.
Džalaveno, džalapeno. Gerai. Ai, kaip čia dabar? Ką čia dabar sugalvoti? Reikia sugalvoti mum... Kaip turint daug pinigų gerai panaudoti ką nors prieš zombius. Ai, nu gerai, palauksiu to final wave'o. Segu. A, va, suvalgys. Sunaudojo. Ha, imk ten tą vazą, manęs taip ar taip nereikia. A. Dabar gal ir reikia. Ne, galiu geriau čia padaryti, dabar reikia. Labai atsitaupyti pinigų. A, gerai pamatėt juos, o šaunuoliai. Ir šaunuoliai, valio, valio, valio. Ha, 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 ha. Aš kažkaip laimėjau. O, ir antrą katapultę cirkino. Kuris turi vieną alternatyvą. O... Čia leader zombi. O su jau tai yra problema. Reikėtų šito magnet šrumo. Jo, reikėtų šito labai. Nes jisai pritraukia metalus. Jisai kaip čia. Tie zombiai keliauja. Po to kokią nors kliūtį jie uždeda kopėčius. Ir taip visi zombiai gali per tas kopėčius keliauti. Tai aš tada panaudosiu dželapeną. Ir tada paimkim ir dar šitą kaip visada. Tos tris saulutės ir squash. Gerai. Iš pradžių eis pro čia, gerai. Kažkur reikia pasilikti tris eilutės dar čia. Tos, čia tie sviestiniai, ne. Žali, geltoni ir žali. Mano toks geras rinkinukas turėtų būti. Nes dar aš kažkur dabar kitame pirksiu tuos. Ten kur per stogą pravažiuotų, nes... Dabar taip... Nelabai pavyktų. Tai dabar reikia... Reikia labai greičiai viską susipirkti. Reikia žiauriai greitai čia. O, labai gerai pataikiau į ritmą. Tegul jie dabar kuo greičiau pradeda duoti tų saulučių. O, pataikau, nežinau kur neteis, va. Ei, ir iš kartų pradėjo eiti. Ui, ne du, čia kaip su tuo šalmuku. Gal jisai duos to. O davė alternatyvas, pristabdo priešininką. Tai yra didelis pliusas ir dar nuojama to. O. Ir labai duoda, nu, gerų dalykų šiaip. Bet tai pastoviai negali to sviestu mėtytis šiaip, tai gali būti, kad ir... Gali būti sokių dalykų, tai gali nepastovi ir nemėtis, kartais labai daug jų mėtų. Arba kai didelis pavojus kyla, nu ir būna, kad ir irgi numeta. Va. Taip atsitiktinai ta. Yra, nėra. Va, yra, nėra, įvairiai čia jisai. Tą sviestą mėtų, va.
Bet ir labai geras damage'as iš tikrųjų yra. Ei, dabar aš labai bijau, žinot ko, zombi su kopėčiu. O čia tas blogiausia yra. Kad sen didelės kliūties tik tais daro tą. Ha, bet sėk pavalgi, vis tiek dėja. Nors ir trys buvo, matot. Ne visada mėto tą patį. Gerai, nesvarbu, čia piški. Opa. Naučiu, kad greit bus kopečius. Va, jau viskas, half wave'as turėtų įsipis. Tada dželapeno reikėtų padėti. Nes aš tai bijau. Jis mane taip vėsina. Oi, ne vėsina, bet tai. Čia labai jau daug dabar. Bet sviestas gali rodos dual sustabdymą daryti dvigų. Nu viskas, šiandien kepsim, nevirsim. Ai, bet jie, tas sviestas labai gerai. Jis buvo, matėt? Jis jau buvo jau be rankos. Jam tik belieka sviestų užmesti ir jis beveik miręs. Galima sakyti. Labai neblogai čia dabar yra jau tai. Oi, miškį ne čia pataikiu, bet tai vis tiek. Įdomu, ką dabar dėti. Gal. Gerai. Gal dėsiu šitokių. O, gerai bus. Biškis sudėtinga darosi kažkaip, manom jau. Ne, nors nėra taip sudėtinga, bet tai. Man atrodo, kad kažką nujaučiu. Ne tokio. Nors negali ir viskas gerai šiaip. Nematau, kad čia taip jau sunkiai viską. Kad o, sviesto atkeliaus. Dvigubai didesnis šansas, kad sviesto atkeliaus. Matot. Nu va. Va, matot. Labai. Ir to kopečių nebėra praktiškai. O, viskas ir nebėra. Ai. Viskas šiandien. O, geriausiai dabar čia bus. Nu, atrodo, kad viskas lyg gerai kaip ir yra. Vat, atpirkt reikia. Ne, eiv. Ho, ho, ho. Gerai. Kaip ir čia matome. On mushroom, wake it up. Wake it up. Ir čia reikėtų mum iš tikrųjų wake it up. Pasiemam šitą. Ir tada galim imti ką tik nori. Gal hypno šrumą ar doom šrumą. Tada imsiu doom šrumą. Ir aš tada. Ir viskas. Bet tada reikia dar jį pažadinti.
Reikia nepamiršti. Ir dar čia dabar yra. Kas bus? Pogo zombi, futbol zombi ir ladder zombi. Totnes medium, ladder totnes medium. Speed fast, do and slow after placing ladder. Sulėtėja labai, kai jisai praranda tas kopėčias arba padė. Weakness, foam shroom and maddening net shroom. Gerai. Tada reikia šitas hops over plants, į peršaką jos. Reikia tada iš jo panueiti. Tiek nedaug trūksta. 30. Saibys. Gerai. Pasistenkim tuos padėti. To štai tuos salutės, aišku. Na ir ką čia dar mum reikalinga? Gerai. Pasiruoškim sunkiam leveliui. Nes aš manau, kad tikrai jis bus sunkus. Ai, jau rimtai. Zombies are coming, it's true. Opa. Opa, opa. Duokit augalėlį mano, jūsų lūčių. Viskas. Šiandien virsim. Šitas tolygi nuėma. Po visada. Geriau iš pradžių įdėti. Nes... Gerai. Jo. Reikia kol kas apdėti. Nu ir va, ir užkart pasirodo tas, vat aš nesuprantu. Taip greit. Ei, tu trys veivai tokie. Approachai tie didieji. Per juos daugiausiai bus sunkumų. Aš nežinau, ar man čia pavyks taip jau išsilaikyti, nes... Nes pogo zombi, futbolistai... Eik tu ir nu... O, gražiausiai. Gerai, gražiai pavyko. Kaip čia neužtenka visko. Tikriausiai reikės kažkaip papildomai išsidirbti pinigų. Oi, rimtai, aš vieną jau iki palikau. Vai, sviest, o, maladiošas. Duokit saulučių. Prašau, galai. Gerai. Reikės kažkaip magnetą įdėti. Reikės būtinai. Po kažkur paslėpti. Ai, sugalvau, bet tai neturi. Geriausiai būtų tas. Ta dar moliūgą padėti ant jo, tada niekas taip sunkiai jo nesuvalgytų. Čia kažkur ir kavikės. O... Nemegosis čia man naktį. Nu, bandykim laimę, kad dabar... Oi, ne. Opa, viskas.
Šiandien visi kepsim. Aui. Alu. Jo. Labai pataikiu tą madnesą. Bet kopečiai jisai neteks. Ir jisai tapo zombi. Ha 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 ha. Thanks. Thanks. Jo. Prarado savo turtą. Tada. Čia labai apsaugota vieta. Nežinau, ar labiau apsaugotesnis nebus tikriausiai. Tikriausiai tas jau plyšys nebeužsitaisys. Arba nežinau. Aš dabar tik apie tai ir galvoju. Nes tikriausiai man rodos, kad niekada. O, sviesta, kad jisai nevalgytų mano. Negadintų skydo. Ei, ką jūs da... O, maladiošai, gerai. Jau ne taip baisiai. O, viskas. Tikriausiai galima, ne? Negalima dėti uzos ant kraterio. Tikrai čia krateris toks jau didysis. O, užsitaisu jis geras. Jau galvojau stogą, jeigu pažydį, čia tikrai meistriukų nėra. O viskas, jisai negaus. To greit pritrauksiu. O viskas, ką jis čia padarys, ačkarikas. Rusas. Koks dar rusas? Lenkas. Koks? Nu greit, eik tu. Opa. Viskas, nebeturi. Dabar bandysiu, va, čia magnetą dėsiu, va. Iš dviejų pusių galės paimti, žinot. Taip užtikrins geresnį. Kad iš daugiau apimties galės. Na, žinot, iš šitos pusės ir iš šitos pusės. Ir per vidurį abudu, žinot. Ką nors galės, va. Tas gerai, kad šis skydus labai gerai padėjo. Ai, labai daug čia jų valgo, jezau. Neperšok šito, žinai. Aš sakau. Eik tu, kaip jį dabar valgys. O, futbolistka. To iš šalmo nebeturės. Pamatysi. Grinai. Į taip greit miršta, eik tu savo. Eik. Bet tai. Bet grinai tai. Bet toksai. Ugh. Kiek daug zombi buvo didelis aproučtyvas. Tai. Aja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 j
savyje kraterį. Oh, wow. Ai, nu gerai. Su mano strategija kaip ir susidorota. Reikia. Ką vykęs? Čia irgi. Tada. Sukaupkim ką vykęs. Ai, nu kaip ir neblogai čia jau. Daug magnetų.
kaip tie, kur zombiai, kurie paima augalus. Ten, tai čia tas pas tik augalų atžiūrį. Kavykės ir va, ir viskas. Nu ir dabar čia kas čia karaliaus pamatys. Karalievės mimochodų. Čia kaip. Oi, tu sau. Kas čia? Karalievič mimochodom. Na, ką veikės ir... Ir visi... Atigalo, ne. Bet jums vis tiek jau viskas. Kas čia yra laistytuvas? Now you can play Zen Garden mode. Palalalalalala. Opa. Opa. Gerai laisto. Vėl reikia jie mane. Vandenuką prašykit augalai. Aš labai jums būsiu dėkingas. Tik duokit man pinigai. Ui, per daug iš iki valaišių. Va. Ne. Ja. Coming soon, čia kaip žina. Eiki man. Man da vis tiek 5 nemokamai. Ai, čia be reikalo reiškia, kad viską padariau. O galvus. Ba. Jo viskas. Šiandien kepsim. O ne. Nuo ko čia mum pradėjus. Čia kiek supratau, čia yra čiuvikai. Iha. Ugh ty. A ne. Negalima, gerai, aišku. Iha. Visus suvalgys, ne vieno neliks, bet kažkas. O, čia daug bus čia valgykla, čia jiems. Čia dabar jiems kaip valgykla bus, žodžiu. Čia sugalvojo valgyklą padaryti, kažkokią. Matot? Matau. Jo, valgykėlė. Au, koks gurkšnis geras buvo. Tokia dar tikrai. O, prarija tas gerai, labai gerai. Kodėl pakramtų ir... Įdomu, kodėl pakramtų ir tada... Kaip mimochodom.
O, valgykis, kieskit, jūs greičiau rykit, ką jūs čia. Kapsis virškinimas, jūs turit irgi mūsės užkart suvirškinti. Čia. Na. Dar reikės vieną eilę, vieną grupę padaryti. Cheery bomb, cheery bombs, cheery bombs. Nėra vazončiukų. O, nejuokinkit. Nejuokinkit. Eik ta. O. A, galėjau biški vėliau, biški vėliau, biški. Ha ha ha, suvalgys sėk tave, jumis visus suvalgysite. Taigi jiems kaip valgykla vis tiek. Ha ha ha, suvalgys. Opa. Na na na. O ne, o ne, o ne. Kai valgykla kramsnoja. O, geriausiai vazončiką gauti. Kai nuvalgė skydus. Eha, toks su aidu netu. Taip. Jeigu ką, žinot, ūkiui pravers. Čia kaip update'ą padarom greitą tokį, kad žinot, kad greičiau suvalgytų. Geriau palauksiu final vėjo. Tada turėsiu vazončikų. Jo. Įdomu, ar aš gerai padariau, kad tas vazon... Ne, gerai bus. O, grinai, čia taip gerai. Kiek čia tokį gerą pulką sunaikinu. Suvalgytas. Tas narys, tas suvalgys. O tam gurkšnį kokį gerą. Greičiau prarykit. Kas nors. Viskas. The word zombie in the other lands. O, čia visai nebloga strategija, bet turime mažytę bėdelę. Šitas katapultistas, jisai yra labai blogas, jisai negeras. Tai mes paimkim šitą. Tada, ką mes čia galėtumėm paimti? Aišrumą gal? Gerai, imsiu dar tą pačią kolekciją. Šito neapsimoka. Ir...
Ne. Kol kas dabar reikia ką nors, kad prieš jį ką nors panaudot greito ir veiksmingo. Squash'as. Ir galiausiai sunflower. Gerai. Ir imame saulutę. Antrą saulutę. Ir zombies are coming. Aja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 j
Ai va čia. Gerai, tada čia. Žiūrint, kokią dabar strategiją taikom. Kol kas dabar atsipalaidavę būkim. Bet to reikės įsitemti. Jau įsitempiusiam reikia būti. Saulučių išteklių mažai. Jeigu šitas labai pasiseks, kad jis įsviestuotųsi. Krik, kad jis įsviestuotųsi. O, gerai. O, turime gerų žinių, kad jisai sviestuojasi. Labai gerai, čia dabar pasiekė. Kol tas katalputystas neišlindo. Jo, gerai. Kaip dar čia tada mums padaryti? Reikia dar vienas sezonų pulkus dėti. O, va. Gerai. Gerai. Parviskas, kad alputystas bus. Aš to laukiau. Ir krateriukas yra, viskas gerai. Suveikė kažkoks mano metodas. Va. Viskas gerai. Kas gerai baigės. Čia tik tiekti, kad alputys tai bus
tada reikia kažkur paruošti kitą ozoną, nes nežinia kada. Bet tai galime ir kitokių metodų, tarkim squashą ir vazoną greitai vienu metu. Aš dabar tai panaudosiu. Nes kad jisai privažiuoja, dar turime laiko apskaičiuoti viską, kuris jį ten sustos, kaip, kada dėti vazoną, taip toliau. Va. Va. Hahaha, sulauži. O čia geriausia. O čia greit bus. O viskas greit bus. Paskutinis pasirodymas. Turiu daug pinigų dabar. Gerai, gerai. Ir ką? Ir nieko nebėra. Ir ką mes čia gavom? Umbrella. Protect nerbly plants for bungees and catapults. Ir ką? Mums reikia saugotis nuo kopetėtojų zombių ir katapultistų. Tai mes dabar reikia, turime gerai kai ką susigalvojęs, šitą, tada imam šitą. Tam. Ir ką nors imti iš skydo serijų ir viskas. Tiek ir te reikia. Dabar reikia viską apgalvotai daryti. Gerai. Aha. Tada. Galiu dar vieną dėti, to dėsiu tikriausiai augalą. Galiu nuspirti tų grėbliukų ir jiems kiaušius daužė iš tų pagalių. Ir jie numiršta nuo to. Va. Gerai, noriu sulūti, kuo greičiau padėti. Dabar reikia greitai sulaukti. Krei, aš dabar nebepataikinėjau į rytų. Reikia biškį paskubėti. Nes to yra atkeliausių su Coneheadais. Ir tada bus. Tai reikės tikrai nusigraužti nagus. Gerai. Nes jo aš nusigraužiu nagus. O ne. Katapultuokit jį, kad jo nebebūtų čia. Kad jis būtų kitam krašte. Anapus jo gyvenimo. Gerai tada, kai mes šitą padarykim. Dedame katapultą, kitą apdėsim. Čia dedame. Ir po to dar kitų vazonų. Nes reikės. Ne,
tada žinau kaip darome. Tiesiog reikės į vidurį vieną. Ir vieną čia. Nežinau kaip aš čia darau, bet tai... Tikriausiai suveiks. Tikriausiai. Tada vieną čia. Nu gal nuo buglerių apsaugos. Labiau būtų geriau, kad gale. Tada. Tada skydus dėti reikia. Viskas. Reikia jau kažką. Tikrai bus. Ar bus biški sunku turėtų būti. Kažkas aš nujaučiu. Jeigu prieš kopėčias su kopėčiam atakuotų zomis, tai aš jau pasiruošęs. Aš nežinau. Jas, yes, spėjau. Ai, va, viskas. Ir mane apsaugojo skėtis. Tada reikia vazonais apdėti čia viską. Kol galėsiu dėti jau kitą skydą. Dėsiu iš pat pradžių, kad tuos apsaugotų. Kad nedatrauks. Blogai padariau, kaip aš nepagalvojau, kad dar čia gerai praverstų tas kėtis. Neturi jokio ginklo prieš jį. Tai bus biški toksai jau. Ai. Bet tiek to. Bus kaip bus. Ne problema bus kitą pastatyti. Čia jau paskėtis apsisaugos, čia tikrai nebijau. Šitą reikės naują pastatyti, nes ten skėtis neapsaugos. Laukim, kada magnetai galės, va, jaučiau half-wave'os, tik tais pusę praėjo lygio. Ai, skėti vėl. Taip galvoja, man su jais visas tas, kad skytai apsaugos. Dabar galvoti, dabar tik reikia... Tie šiaip, jeigu tas saulutės atakuoja, tai nieko tokio.
nes vis tiek čia beveik nėra ką veikti su tais pini. Dabar tai reikia laukti kopetėtojų zombių. Aš vis tiek naują užsidėsiu. Dabar viskas jo neapsaugos. Viskas man dabar reikia dėti naują. Kaip tik dabar ir gerai prisikaupė. Tas, nu, jis gerai, kad magnetai biški retesni ir ten gerai uždėjau. Bet šiaip iš esmės ten daugiau biški, va. Dabar apsaugos. Apsaugo per... per tris aplinkui. Va. O čia dabar vėl atakuoja katapultą. Turėčiau. Vėl tada. Va, dabar eina lygis į pabaigą. Tada tu, va, viskas, pagaliau jie ir eina. Aš jau norėjau apie jas kalbėti, kodėl jie nebe ateina. Ir viskas, ir jo kopėčius pritraukė. Dabar nieko nebepadarys, tik tais pabus paprastų zombių. Čia jau nieko nebepadarysi. Vienas jau, vieno jau nebėra, vienas užsviestuotas. Gerai. Vieną čia šį padėsiu. Nėra ką veikti. Žinot, į pagalbą vis tiek pravers. Nu ir viskas, laukiam tiesiog pabaigos. Va, final wave'us. Viskas kaip ir susiklosti pagal planą. Ir dabar neturi jokios bombos, tai taip greit nesibaigs lygis. Sėk. Zombių labai daug. Ir aš nežinau, kaip aš nuo jų apsiginsiu. Eik tu savo, čia neįmanoma. Kaip čia tiek daug jų? Nesąmonė. Ar čia reikia nukasti ir kokią nors padėti. Ir tada... Taip greičiai visi gali. O tada čia beliko liktais vien. Aš kiek žinau, jų yra. Ne. Ha, dabar pažiūrėsim. Nesąmonė. Kaip jie.
Gerai, teko išnaudoti žoliapjovę. Ir dabar mes čia gavom šiaip augalą. Va. Ir yra jau didelis krangutaras. Ir tie visi kiti. Ir imame. Ne. Šitą. Tada. Ne. Tada ims vietoj. Ne, šitą gerai paims. Greitai dedam tą. Oi, nu gerai. Tai va, pradėjom va. 5.8 lygį vykti. Nu va. Čia matom, čia jau biški sunkesnis. Net neprisimenu, kas ten eis. Bet va. Žodžiu žaidžiam. Va, vėl sugrįžau. Čia vienam video viskas, žinot. Nu va. Va. Va, čia ruoškimės, žinot, apipolėms. Nes mumis puls normaliai. Pavojų tikrai bus. Va. Čia eina, kaip tik reikia visus užpildyti langelius, kad žinot, kad visur būtų nors, kad būtų, žinot, kad nors pradėta, žinot, ten tvarkyti zombius. Šitą žinot, jisai turi savo special ability tokį. Sviestą, angostą, sviestą, sviestuotą, kažkokį ten. Aha. Nu štai. Tai va. Turim dar, kol ką aš čia padariau. Net. Ai. Galvojau šitą įmonę tyčia šitą paimą. Nepasižiūrėjau. Nu. Tiek to. Nors gausi manietų biški, nu žinot. Nu tiek to. Ką čia be padarys. Tiek to. Gerai bus užtat. Manietų gausiu. Ai, nu gerai. Tada, čia ką paims, žinot, manietų. Gerai, tada aš tada padėsiu vazoną. Kas čia gero eis, aš nežinau, čia per tuos zombinus. Ar reikia tada vazončikus dėti. Jis nežina, aš neapsimenu, kokie zombiai bus. Aš žinot, aš vėl sugrįžau, nes biški buvo, va. Dabar tiesiu vėl filmavimą. Tikrai, nu jūs žinot, jūs žiūrėt video dabar, aš net neįsivaizduoju. Iš kart ir pradėjau filmuoti. Nu gerai, nesvarbu.
Žodžiu, svarbu, kad ką nors darom. Ir ką vykęs, tai gaus. Nes bijau aš, kas čia bus, nežinia. Kas bus, čia net nežinau. Bumbam, dum. Ką aš padariau? Dabar, pridirbau aš. Ne, savo tą pašlemėką išmetė. Eik tu. Ne. Greičiau tu išžalok. Davai. Prašau, garangų tauras. O ne, greičiau prikrauk mazut. O ne. Nebėra, sutrupėjo į dropletus, į frostbaitus. Iš jo tik liks praeitis tiesiog. Niekam nežinomi zombijai. Tai va čia padėsiu. Kaip tik Marigoldą suvalgė, ačiū jiems. Nors man biški pinigų čia pridėjo, bet nedaug, žinot. Čia ką žinot, ozončikas. Na, žinot. Stiek nespės tikriausiai kažkiek. O, sviesta kaip tik tiems. O dabar neįsizduoju vėl ant Final Wave'o, kokie du garangų taurai, ne? Jau po biškį pradedu prisiminti. O kas dėsis 5.9, čia jau... Tik pagalvoti, čia jau... O, baigia užsibarikaduota skylė. Tas krateris. Nu, reikia... Reikia tą, žino, 3 squasheriai. Ojo, tas krateris greit užsiminuos, tada aš palauksiu, kol Final Wave iškrys koks karangų tauras. Užsitaisys greitą skylė. Va. Ir tada paimsiu. Gerai. Nu štai turiu bega daug tų saulučių, kurių aš neturiu kur dėti. Marigoldų pridėsiu. Nėra ką dėti, žinot. Čia vien tik tokie, čia jiems nėra ką veikti. Nu, praktiškai, nu. Svarbu, kad nedaina, žinot. O tai garangų taurai, jie tik tais. Žinot. Kas 5.9, čia jau reikės jau taip pas. Šiek tiek atrodo, kad du zombiai. Krina, jo. Tu turėtų sutraiškinti, ne taip buvo pasiklos, čia sutvarkys, nes jau taip, viena ir jau mirė, va, nuo to mirs, sakau. Jau krateris užsitaisė, nu kur tas garangų tauras, laukia, Final Wave'as, okei. Uiha, gerai, come on. Taip ir galvojau, kad ne. Sutraiškim čia. Kad tam mažiau dėmesį skirtų. Oi, jis sužalotas. Ką darytis? Sviestas, ojei, kaip gerai. Tai, sviestą dar pames. Opa. Marigoldų reikia mums pinigų. Jėga, ai dar vienai pagalba. Tvai, sudarok tu jį. Nužudė, mirė. Išnykščia tuonė čia, kaip sako. Gerai, mes sirkinom arbūzus, pevar. Jėga, does heavy damage to groups of zombie.
čia toks geras dalykas, kad nežinau, kad net visi zombiai ant jos sušoko. Tai ką mums reikės? Mums reikės labai daug visokių, tai... Ne, aš tada skėčių nedėsiu, nors tas bus, bet tai nesvarbu. Paims, tai paims, nes skėčių geriau čia be reikalo neįkvosiu laiko. Skydų, nu, reikėtų šiaip iš pradžių. Nu, gerai, su pirma saulutė, kad ilgai su pelyte vaikšti nereikėtų. Tada palei svarbumą. Šitie. Nes reikės, nu, kad žinai, kad pradžioje stotų tuo, žinot. Po to šitas nukasiu, uždėsiu šituos. O šitas paliksiu, ja, kaip žinot, priduos tą sviestą už sviesto. Nu, žinot, to zombius. Pristabdys juos. O tai didelis pliusas. Česnako nereikia. Kam aš ten? Geriau ką nors naudingesnio paimsiu. Tada paimsiu magneto, kavikės, šito būtinai, nes be aš bijo, tai tikrai, jisai man tai padeda. Tada česnakiuką. Na jo, taip ir daugiau nieko tokio. Na, nors gal ir šitą pamiršu. Na, reikėtų tų slotų prisipirkti. Nema, ką aš darysiu, bet tai ką man geriau neimt. Ką, ko gero, tada šitų neimsiu. Kurie yra... Ui, ką aš norėjau... Ai, nu gerai, tada... Ai, vazonai rimti. Kažkaip... teks sugyventi. Aš nežinau... Pagal vis, nu aš neturiu tų daugiau, kad tilptų, tai į didelį minusą išėjau. Bet tiek to nesvarbu. Svarbu, kad nors galėsiu tuos du daryti. Are coming. It's true. Gerai, iš tikrųjų jie nėra jau tokie blogi. Jie turi savo dar privilegijų, va. Už kartą. Sviesta sėkmė. Žinau, jie silpnesni, bet jie, vat, užtad irgi neblogai, va, matot. Ai. Va. Nu, štai. Čia sulučiu, nes būtinai reikia, nes kaip tik nusipirksiu arbūzų. Tada reikia ko greičiau tą... Va, matot, jie tokie labai silpnėsi. Nu, čia... Oi, ne, tik ne dar tas... Eik tu! Iš vis. Reikia išleisti bereikalingus 2-5 kažkokiam vazoniukšį. Bet tai tiek to. Svarbu, kad... bus labai kapėts toksai. Ne, prašau, nu... Kam aš, nu kam aš, nu dėkit sviestą, o! Var jau nebereikės rūpinti, gerai. Gerai. Reikia kažkaip pasistengti, ką nors sugalvoti. Svarbu, o, 3 veilai, tokie approach'ai. Approach'ai tokie. Didieji, nu nežinau. Davai, opa, davai, sunaikink, tai ne, vėl suolgis mano vazono, ačiū dievui. Gerai, kad iš pradžių tokių nėra, tokių pražutingų zombių, kad su kauni hederiai kokie būtų ar taip toliau. Nes dabar kaip tik labai gera galimybė susitupyti. Tos triš... Ar buziokščiams. Geriausiai dabar dėsiu per vidurį tą kombinaciją, nes kaip... Įdaužį yra dar tiems suteikia, nes labai tą į grupinį damage duoda labai tokį. Va, dabar, jeigu jie labai normaliai sviesto mėtis, tie tą susidaros lengvai. Nu va,
didesnė galimybė, kad sviestų bus daugiau sviestuotų. Va, mat, jau čia yra, jau paėjo, jau yra be rankos. Va. Gerai yra tada. Va, jau. Nam skaiti, jau sviestui dabar galiu taupyti. Biškį galiu. Oi, ne sviestui, bet tam arbūzui. Va. O, dabar labai gerai bus. Per tuos tris tada labai gerai padės. O, dabar kaip tik yra gerai pasiruošęs esu. Jeigu koks pavojingas zombis dar bus. Šiaip gali pagrobti jį. Dabar reikia dėti tuos labai. Esu dabar bus. Prasidės apaučiai. Approach ratingas. O ne. Dabar kur bus labai pavojingas. Greičiau vazončikai, vazončikai, vazončikai. Man reikės tada šitą dabar į vieną įknisti. A kad ne įha būtų. O gerai. Koks pavojingesnis zombis dabar bus. Tik tiek. Tai čia nėra taip šiauriai tada. To aš jis palaukit, aš tikrai. Manas, aš taip galvoju. Ai, nu gerai. Kol nėra, tai aš einu tada. Na, čia jeigu su arbūzu, tai čia jau susidaroti jau turėtų. Tada gerai. Tada aš kavykės. Ai, skydo nepaėmė. Nu gerai, ir nereikia. Jeigu ką čia pritrauks. Jeigu žinoma, karkarts, nu va matot jau užkart. Tuo čia greit pritrauks. Nebebus kibirioko. Čia irgi. Tuo čia greit nebebus. Nu jeigu žinot, jeigu dais. Va, jau greit, čia dais, tai jau tikrai šitai žengs ribas. Manau, kad nebeliks. O, sakau. Kristalniku, jo. Nu, tikriausiai. Nu, turėtų tikrai susidarot. Na, šitą čia jau. Jeigu dar sviestas, tai čia iš jūs. O, ne, prašau, nusviestuokis, mano, nu vėl mano vazoną. O, gerai, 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 davai. O, ne, o, ne, o, ne. O, ne, o, šaunuolis. Va, todėl jie ir man labai reikalingi. Metalus pritraukė kuo puikiausiai ir nėra jokių problemų. Oba. Ai ne, dar nenukasiu. Neturiu dar susitaupęs pinigų. O ne. Greičiau mesk. Arbūzai. O ne. Prarasiu vazoną. O ne, magikierius. O ne, ką daryt, ką daryt, ką daryt. Magikierius, o, daužykit jūs jį, nes jis susprogdins mano turtų. Ne, o, ačiū, nu tie magikieriai mane tavo. Tokie jau nėra, tokie baisus, bet tai gali kartais parodyti savo ypatumą. Kartais, kai netikėtai gali susprogdinti. O, ne, davai. Ne, nereikia, bet tiek to. O, dabar bus biškė advanced, jau sunkesnis. O, jau kaip tik jau arbūzus per tą laiką jau turiu. Man rodo, sveiki. Kol kas nematau tokio sunkumo. O, labai gerai dabar. Per visą eilutę kiekvienas padeda damage'inti. O tas žiūri gerai. Per 3 ir taip. Taip gaunasi 3 gubas damage'as, jeigu tarkim į viduriuką.
Tai čia toks gerulis tada būna. Pagal mane dar iš nereikia. Ačiū, kokį čia padėti. Žinot. Vis geriau bus. Žinot. Taip geriau. Va, vis geriau, nors čia arbūzas pakabės. Va, čia. O, ne. Kokius taikinius nusižiūrėjau. Na gerai. Ta problema išspręs. Svarbu, kad ne. Jo. O, ne. O, pritra. Magikierius, o, ne. Pradėkit. O, magikierius, kaip šūda. A, ne. Miega, miega, pažadinki. Karangutauras sugrįžo. O ne. Davai. O, jis ateina. Ką daryti? Didelis. Koks didelis. Au. Nukniso, oi gerai. Oi, gerai. Čia jeigu ką dabar reikia viški pataupyti saulučių. Čia jeigu ką pritrauks magnetai. Ai, va, viskas gerai. Ha, tokį taikinį. Ha, gerai, man tai. Ai, nu man viški gerai. O, ai, čia. Ai, net sukebėjo. Man rodos, nedaeis. A, kaip ir galvoju. Da. Jei, susidorojau. Šiaip raštelis, dabar čia bus iš vis. You have failed to submit to our rightful claim. Be advised that unless you comply, we will force to take extreme action. Please remit your home and brains to us forthwith. Sanctuary. Dr. Edgar Zombas. Au. Čia jau kerštas. O, čia jau. Čia jau supyko, davė dem zombių kantrybę. Kad mes jiems niekada neleidom įžengti į mūsų namus. Smegenų paimti. Dabar čia. Karštlygė smegenų. Dabar. Nu gerai. Nu va. Dabar jie taip ištroškė smegenų, kad jie viską padarytų dėl jų. Ha, grybai. Jis prieš jas nepasipriešinsit. Aha. Gerą idėją daviau. Čia spėsiu, va dar užšaldyt galiu, papildomai, va. Kad padėtų šiną damage'inti grupą, va. Tuos damage, nu gerai šitą padėsiu. Pašaldysim, nesunku. Čia gerai, va. Kibiriuk, ooo. O ne, ką jis sugalvojo, reikia jį užšaldyti. Ir džiavaleno. O čia gyvybės. O ne, reikia džiavalino, o ne.
Džiavelino. O ne, nieko nebeturiu. Ir žaliapjovę sutvarkė. Oh my god. Reikia tos nors turėti atitinkamai. Nes be jų tikriausiai nieko nepadaryčiau. Džiavelino. Ne, gaila zombi. Nu tiek to. Prašau, kad būtų hot bolas, very hot. Prašau. Nesuga. Yes, bus karštas kamoliukas. Nes jį tada išti. Tiesiog. Labai karštas ir tada jis. Aš jiems tiek dar mažai nuėmiau. Jo. Dar čia krašiau. Sugalvotų. Jo, katapultuoti. Tuoj tu gausi didesnį gurkšnį. Ojojojojo. Dar geriau. Dar čia kas sugalvos. Jo, garangų taura. Mhm. Ne, tik prašau. Eik tu vėl kokį nors sugalvos kamaliuką. Tikrai. Jo, ice ball. Viskas kapiec, pipiec. Nežinau kaip dar paaiškinti. Ledo kamoliukas Petriško. Viens ir du. O, pipiec. Pipiec. O, duškar. Dvigubas gurkšnis. Maladiets, tiesiog. Čia tvargavosi. Jisai čia dedo zombius. A mum duoda kažkokia krizė. Ne, nu davai, nu. Nu kas yra jų? Ne, nu mums gražiai. O, kaip tik padedu džiavelino. Jo, dar geriausiai čia dar. Oi. Kaip tos, dar čia geriau. Senutė dar pastatysiu laikraščiu. Sužiūrėkit, aš kaip moku skaityti. Kaip aš supykstu. Kaip aš atseit skaitau, nes atseit. Jie galvoja visi zombiai. Jėzus ateina, apsimeskit, kad dirbat. Ir toliau po to. Taip po to. Red hot. Nickel ball. Oba, darykit, trankykit jūs tą zombį, nesigailėkit. Jisai bailys ir jisai tik dabar tai išlindo supykęs. Eik tu, koj, ajajajai, jisai čia sugalvojo kokią zavalkę. Ir vėl, na, kopetėlnikas atsirado. Koperniko teorema, ką ten sugalvojo. Jisai, magikierius, talalalalalala. O, pogo zombijo, dar čia. Ką čia sugalvojo, eik tu, visus čia. Sugalvojo dėti gimnastą, dar to betrūko. Peršoks atsieičia, eik tu, myrė čia įsigryčiau. Užšaldom čia jūs. Ha, ačiū. Nereikia man to vazono. O ne. Džiavelino. O ne. Dar reikia dar užšaldyti. Užšaldo. O ne. Gerai, dabar ką mes čia, rimtai, nemeluoju, ką mums dabar daryti, o, tikrai ką jis, o ne, ką jis sugalvos, džiavelino reikia dėti, nes nenoriu vėl, nes vėl po to gausiu gurkšniką, jo, eik tu, išprotėjo visai, išnaglėjo,
Taigi, gausi tokį gurkšnį, kad jūs neteksi daktaro zomboso. Eiktusi dar pašokinėję be magikierius. Ei! Ne, kevaleno. Ai, suvalgė mano arbūzą, ai, durnius. Šaldom, freeze is working. O ne. Ai, pogo, yes. Ne, nu aš nežinau, aš jam tik dar pusę gyvybį nuėmė. O ne, magikieriai. O ką jisai sugalvojo, ką ta zombis sugalvojo čia daryti. Vėl užšaldom. Džiavaleno. Nu, ai, jis bolo čia. Challenge'ų sugalvojo daryti. Ho, kiek nuėmiau. Davai. Ho, čia biški gudžiabas. Tik jau mes kažką jau supykęs. A, tikrai. Ai, čia nedaug ką paėmė. Labai čia. Neturi skonio visai. Čia jam reikia pagalbos biški. Nu gerai, gal kažkaip ir susitvarkyti. Veiktų savo. Oh yeah. Bar nežinia, ką jis įdės, nežinia, kas bus. O ne, ką tas rusas sugalvos dar? Kokias zavalkės? Nežinau. Ai ne, šaldyt gerai šiaip. Ai, dar čia vienas kartas jau nebeliks to zon. Eik, tu neturi skonio visai. Tik vieną arbūzą sugalvoja paimti. Eik, tu. Bet skonio ir neturi, aš sakau. Ta zombosas, kai jam siūlai apsigalvoti, jisai jims minusą. Sau. Kaip ir dabar jisai net. O viskas, šiandien kepsi. Ar. Prašau tik ne Red Bull'o. Eik tu. Aš žuvęs. Ne. Viskas. Šiandien kepsi. Viskas, aš žuvęs. Viskas nebe. Viskas, magikierius, man pipiets. Magikierius, man pipiets. O ne? O, gerai, tavai. Gal dar yra vilties? O ne, aš neturiu vilties. O ne, užšaldom. Ir kas įvyko? Mum pavyko. Čia stebuklas tiesiog, čia neįmanoma. Jisai pasidavė. Oho, kaip fainiai. Achievements. Home life security earned. Complete adventure mode. Oho, okay, you win. No more eating brains for us. We just want to make a music video with you. Silently, the zombies. Roll credits.
Nu va. Čia kaip ir baigiam žaisti Plants vs. Zombies. Čia va, matome. Studijos, kūrėjų, pavardės, kas ką darė, kas ką veikė, kas ką kūrė. Kokie čia specialistai, jų pavardės ir vardai. Ir padėkojo, kad žaidėt. Jo. Neblogas žaidimas. Labai patiko man jisai. Nežinau kaip jum, bet Adventure Complete. More minigames, puzzles and survival modes have been unlocked. Also check out the new item in Crazy Dave shop. Čia vat, kaip čia pasižiūrėjau. Naujų itemų yra. Va. Tiesiog neįtikėtina. Nu va. Gal čia ir baigsim žaisti. Nežinau kaip su minigeimais, bet aš galbūt ir žaisiu juos. Nufilmuosiu po vieną. Ir tada gali kelsiu. Nežinau. Kaip koks mano raskės, bet tai aš jau baigsiu epizodą. Baigiau visą žaidimą filmuoti. Ir su jumis buvo L2 Gamers Team. Ir norėtumėm, kad mumis prenumeruotumėt, laikintumėt ir komentuotumėt. Ir žiūrėkit mumis mūsų senuosius įrašus. Mūsų nuo pat pradžių pasižiūrėkit mūsų istoriją, kuo mes išgarsėjom. Na, ne taip išgarsėjom, bet vis tiek. Nu, žodžiu, sėkmės jum ir prenumeruokit, laikinkit ir komentuokit. Iki.